Ir norėčiau tada suteikti žodį pirmą mūsų pranešėjai Vytautui Rubavičiui, atminties politika, vietovė ir tapatumas. Nu, Vytas neatsitinai priekyje, kadangi jis yra pagrindinis, vienas pagrindinių instituto strategų veiklos, net ir institutų. Prašom, Vytas. Ačiū, ačiū. Tai va čia mano į tą Nausėdos paminėta tokia tema. Aš noriu išdėstyti su keletą tų išvalgų, kurias jau vienaip ar kitaip esu skleidęs apie tam tikrą kultūros supratimą ir atminties politikos supratimą. Atminties politika suvokiama kaip kultūrinės atminties politika ir ta politika yra, mano galva, ne šiaip kieno nors kažko sugalvota politinių veikėjų, vienaip ar kitaip jie gali tą viduje kultūrinės atminties viduje veikime būdinti politinį aspektą, stiprinti per valstybės politikos įvairias gairias, gali ir silpninti taip pat kultūros mechanizmą, nukreipiantis netgi kultūrinės savinaikos, šitie dalykai yra žinomi, kaip tik kultūrinės atminties visas laukas yra šiaip ypatingos politinių jėgų veikimo laukas. Tai man šiaip norisi pasiaiškinti, kodėl taip yra, ir aš taip pabandysiu aiškinti per tapatumo vietovės ir kultūrinės atminties glaudų sąryšingumą, išeinant iš tokios bendresnės kultūros sistemos supratimo, tam tikrų prielaidų. Tai esu keletą tų tokių minčių apie kultūrą, kaip sugyvenimą skleidęs jau kai kuriuose rašymuose, čia trumpai pakartosiu, kaip aš suprantu kultūrą ir iš tos išvalgos man siejasi bendruomeniniai tapatumai, vietovė ir kultūrinė atmintis kaip į vieną tam tikrą kompleksą, kuris po to mano galva skleidžiasi įvairiose socialinės, kultūrinės antropologijos srityse ir taip toliau, bet mano galva dažnai tos sritys stokoja to pamatinio, kažkokio pamatinio visumos, kultūrinės visumos, kultūros sistemos ir kultūrinės atminties tikslingumų sampratos. Kam čia viskas, kas čia su kuo, kaip yra susiję, kokia ta pirminė paskirtis yra paties kultūrinės atminties mechanizmo, pirminė paskirtis ir visos kultūros sistemos. Tai va, tai tos klausimus bandysiu šiaip atsakyti, jos negali čia tiesiog išskleisti tam tikrus keletą sampratų. Tai va, kultūrą nusakyčiau taip. Kultūra tai gimtosios kalbos pagrindų istoriškai susiklostanti visumą būdų, laiduojančių tam tikroje vietovėje gyvenančių žmonių, jų bendruomenių sugyvenimą su ta vietove, kuri žmonių sąmonėje ir jų savivaizdžiuose įsitvirtina kaip ypatingos svarbos dalinys gimtinė. Sugyvenimas skleidžiasi keliais aspektais, kurie nužymi konkrečius sugyvenimo būdus ir pavidalus. Su vietove sugyvenama taip, kad gimtoji aplinka teiktų žmonėms jų išgyvenimui būtinų reikmenų. Gimtinė puoselėjama darbų, švenčių ir padėkų ritualais. Šiuo atžvilgiu kultūros supratime svarbus išlieka šiuo metu jau ganėtinai primirštas lotiniškasis kultūrai. Žemės kultivavimo, o vėliau ir sielos įdirbimo dienų. Sugyvenama taip pat su kaimynais, kaimynių bendruomenių, genčių ir tautų aplinka. Tuos sugyvenimo, kai kada ir nesugyvenimo būdus įvardyjame ir taip pat kaip vienokia ar kitokia aiškiau išreikšta politika. Nepaprastai svarbu yra sugyventi su pačiais savimi, puoselėti tam tikrą bendrumo, bendraties jauseną. Taip pat aiškiai mes ir kiti skirti, kurie pirmiausia pažymi kalbų skirtingumas. Ir su aplinka, vietovė ir su savimi sugyvename pirmiausia kaip bendruomenė. Sugyvename mitais, istoriniais pasakojimais ir ritualais, prisimenant savoje kilmę, raidą, savosius dievus, šventuosius ir didvyrius. O vėliau jau puoselėdami vadinamąjį istorinių kultūrinių paveldą. Svarstant įvairius kultūros aspektus, jos savybės, kuriant teorinius kultūros ir kultūrinės atminties modelius, dažniausiai iš akių ir išleidžiama svarbiausia aplinkybė – vieta ar vietovė. Visos žmonių bendruomenės gyvena tam tikrose vietovėse, kurios ir kildina kultūrą ir jai būdinga kultūrinė atmintį. Devietas gali būti tik ypatingos, tam tikriems tikslams įgyventinti steigiamos žmonių grupės, sąjungos, partijos,
kurių nariais tampa įvairių bendruomenių nariai. Tad pirmiausia, vietovė. Vietovė kildina ir palaiko žmogaus socialinę aplinką, vietovėje rutuliuojasi socialiniai santykiai, ritualai, nusėda kultūrinės kūrybos apraiškos. Vietovės prisiminimas išlieka ilgam kultūrinėje ir kalbinėje atmintyje. Sugyvenimas su vietovė ir kitais žmonėmis grindžia tam tikras bendruomeniškumas, giminės, klano, genties ar tautos tapatumas bei ypatinga tų tapatumų dermė. Sugyvenimas su vieta yra esmiškai susijęs su sugyvenančiu tapatumu, kurį tvirtina ir palaiko kultūra veikianti kaip kultūrinė atmintis. Todėl kultūra visada yra vietoviška, čia jos pirminis aspektas, visada yra įsišaknyjusi, o jos atmintyje visada veikia nelygstamas gimtinės gynimo imperatyvas, apie kurį sukasi kilmės ir istoriniai pasakojimai. Socialinis ar bendruomeninis tapatumas tarsi suaugęs su gyvenamoje istorinė vieta. Laikui bėgant vietinės kultūros aistos į bendresnės, galop tautinės kultūras, apimančias daugybę vietoviškų, su tarmėmis suaugusių kultūrų ir subendrinančias jas tam tikru tautos gyvenamos teritorijos ir bendrinės kalbos pagrindu. Tačiau sykiu ilgam išlaikoma ir smulkesnių vietinių kultūrų atmintis. Svarbus minėto subendrinimo veiksnys yra istoriniai ar mitinės kilmės, taip pat istorinius įvykius nušviečiantis pasakojimai. Susikūrus nacionalinėms valstybėms, kurios kūrimos tvirtinant nacionalinį tapatumą, taip pat plėtojant jam reikalingą kultūrą ir kultūrinį atmintį, subendrintas kultūrinis vietoviškumas išsikrečia, jis apima valstybės teritoriją ir tampa svarbių valstybingumo atributu. Nacionalinė kultūra jau yra teritorinė, kurios pajauta ugdoma kaip patriotinė jausena. Nacionalinė kultūra ugdo ir puoselėja valstybinių bruožų turinti tapatumą, mūsų atveju valstybinė lietuvybė. Tad pirminė valstybės politikos užduotis yra puoselėti ir stiprinti lietuvybę, o sėkių ir tautinių bendruomenių kultūrinę saviraišką. Ta užduotį vykdo visa kultūros sistema, įtvirtindama aiškias atminties politikos gairės, ypač švietimo sistemoje. Pagvildenkime kiek plačiau moderniosios lietuvybės iškilimą, stiprėjimą ir tapsmą valstybinę lietuvybę, kitaip tariant nacionalinio tapatumo susiklostymą. 19 amžiuje čia visiems žinomi dalykai per Europą nuvilnijusi tautų pavasario banga žymėjo naujo kapitalizmo raidos tarpsnį, kurį lydėjo spartus naujų nacionalinių valstybių ir tarpvalstybinio santykių tinklo kūrimasis. Šitame tinkle iki šiol ir gyvena. Moderniąją kapitalistinio pasaulio sistemą tvirtinančią galę tapo nacionalinė jausena ir nacionalizmas, padėjęs sutelkti ir valstybinės kalbos pagrindų vienodinti vadinamą į liaudį ir laidavęs naujos politinės valdžios bei valstybinių institucijų legitimumą. Valstybė imta suvokti kaip aukščiausia tautos saviorganizacijos forma, laiduojanti tautos virsmą naciją, o valstybės esminių vaidmenių imamas laikyti tautos gyvybingumas. Kitaip tariant, nacionalinio tapatumo ir valstybingumo jausenos tvirtinimas, gyvenimo sąlygų gerinimas ir kiti uždaviniai, visuomenės kultūrinių kūrybinių galių ugdymas, švietimas ir panašiai. Du tautinės savivokos susiklostymo šaltiniai, apie kuriuos aš šiandien kalbėsiu, bet iš kur kyla, tai yra dvi prancūzų revoliucija ir vokiečių romantikų darbai iškėlė tautos dvasios ir kūrybinės galios svarbą iš vienos pusės. Pilietinės supratimas iš kitos pusės tautinės tautos dvasios ir visi jie vienai per kitai modernioje valstybėje sąveikauja. Tačiau nepanaikina, joks pilietiškumo sandas nepanaikina nacionalumo sando ir atvirkščiai. Tai jų sąveika yra įvairiose šalyse, Prancūzijoje vienokia, Vokietijoje kitokia, o tuose mažesnėse valstybėse dar kitokia. Lietuvos valstybė kūrėsi be didžiųjų dviejų kultūrinių, ekonominių ir bendruomeninių centrų, be Vilniaus ir Klaipėdos, miestų bei kraštų, čia ypatybė mūsų. Nors Klaipėdos kraštas buvo prijungtas prie Lietuvos 23 metais, tačiau lietuvybė jame taip ir neįsitvirtino iki vokiečių aneksijos. Kaune susitelkė pagrindinės kultūrinės pajėgos, kurios ėmėsi nacionalinės valstybės steigties ir kūrimo, taip pat lietuvybės ideologijos sklaidos ir jos politinio įtvirtinimo darbo. Panašiai kaip viduramžių kapitalistinės modernizacijos miestai, Kaunas tapo lietuvių tautos, čia citata būtų Lefebvre istorinės erdvės centras. Ir šitas centras, manau, savo užduotį tikrai atliko. Tačiau aiškus buvo ir kitas dalykas, giliai išgyvenamas
kitas simbolinis užventintas Lietuvos istorinio valstybingumo centras Vilnius, kuris tarpukariu gyveno jau Lenkų okupacijos sąlygomis. Čia kol kas nėra ta simbolinės dimensijos, manau, nepakankamai analizuota yra įtaka visos tos simbolikos susijusios su Vilniaus, su Vilniumi, įtaka lietuvybėje įstiprinti pačios Kauno politikų darbose, nors jie akivaizdus yra ir pažymėti, bet tokios sisteminių studijų šio požiūrių tai kol kas mano galvo stokoja. Esminis lietuvybės formavimos aspektas – atsiskyrimas nuo lenkybės, nuo didžiojo kito, Lenko. Savasis tapatumas ugdomas šiaip jau tik atsiskiriant nuo kitų ar išsiskiriant iš kitų. Todėl kultūrinėje atmintyje visada esama tam tikrų kito pavidalų, kurie galimi aktualizuoti nelygų istorinės aplinkybės ar sociokultūriniai bei politiniai poreikiai. Nesama vienalyčio kartai visiems laikams duoto tapatumo ir to tapatumo esmės. Tapatumai formuojasi ir ugdomi tam tikrose santykiuose su kitais ir pačiais savimi, konkrečiose istorinėse aplinkybėse. Tapatumai yra santykiški. Ypač tai ryšku, kai įdėmiau pažvelgėme į bendresnius etninius, tautinius bei nacionalinius tapatumus, tada pasimato įvairios tapatinimuose pagal kalbą, luomus, tikėjimus ir jų variantus, pagal regioninės etninės atminties ypatumus. Tačiau, kad ir koks santykiškas yra bendruomeninis, dažnai socialiniu vadinamas tapatumas, jis visada yra tikras, aiškiai jaučiamas ir išgyvenamas. Žmogus, kaip ir jo individualus bei socialinis tapatumas, veiklos atžvilgiu yra autonomiškas, tačiau substanciškai santykiškas, sąsajus. Santykiškumas nenaikina jo tikrumo esmės, kaip kad bando įteikti kai kurie plačiai išplitusi socialinio konstruktivizmo atstovai. Nes žmonių gyvenamasis pasaulis, jo socialinė materija yra žmonių santykių, ne daiktų, o žmonių santykių materija, kuri kaip tik ir palaiko daiktiškąją tų santykių, daiktiškasias materializavimo formą. Tai mums tikrai yra socialiniai santykiai, mums visiškai tikrai yra sąžinė, nors nėra jokios sąžinės apibrėžties ir jokiais instrumentais nenustatysime sąžiningo žmogaus. Tačiau mūsų tas socialinis jautrumas ir mūsų mokėjimas gyventi, mes mokame gyventi, taip mes mokame ir atpažinti, ir sąžiningus, ir skirti sąžiningus nuo nesąžiningų, ir dorus nuo nedorų, ir taip turiu, tik dažniausiai mes to nereiškėme. Tai šito pavyzdžio aš tik noriu pasakyti, kad socialinė materija yra tikra, nors niekaip gamtamoksliškai arba kaip nors ir neapčiuopiama, tačiau jos tikrumo. Ir šiuo atžvilgiu socialinis konstruktivizmas daro tokią, sakyčiau, tokią ontologinę klaidą, atmesdamas, pripažindamas konstruktyvų, tai yra kuriamai, sukurtinį visų socialinių santykių pobūdžių, jis įkių tarsi nebeteikia, panaikino ontologinį pagrindą, jų tikrumo pagrindą, jų tikrumo tarsi mes galime sukurti, bet ką ir tai yra visiškai taip pat netikra, kaip ir buvo prieš tai. Užmirštant tai, kad žmonės veikia pagal savo tapatumus, pagal savo įsitikinimus, kurie jiems ir ypač jų veiklos rezultatai rodo, kad jie visiškai buvo tikri. Jeigu žmogus susikūrė savo, sakykime, kokio žudiko tapatumo ir eina žudyti, tai jis, atsiprašau už tokį pavyzdį, bet rezultatai yra visiškai tikri ir tas tapatumas yra visiškai tikras, kad ir koks jis būtų konstruktyvus. Ir tada atrodo, kad žmogumi galima taip paprastai manipuliuoti ir va čia yra tas dabartinio kapitalizmo sistemos ideologiškumas, kada panaikinus tą tikrumą, socialinių santykių tikrumą ir ypač naikinant sąsajumą su vietove, tai tarsi galima perkonstruoti ir konstruoti bet kokius norimus žmogus, žmonės tapatumus ir taip toliau. Ir aišku, viską kreipiant į vartotojo tapatumo formavimo pusę. Tai aišku, dabar tai. Lietuvos valstybės kūrimo istorija rodo, kokia veiksminga tautinės ir visuomeninės sąmonės formavimuose atžvilgių buvo lietuvybės tvirtinimo politika, kurios čia pagrindinės gairės formulavo ir nusipiai įgyvendino Antanas Smetona. Aš čia dabar nekalbėsiu, bet tai po porą dalykų pasakysiu. Mes iš esmės tos lietuvybės pagrindų gyvename iki šiol kaip lietuviai. Ir čia yra stebėtini dalykai, nes kaip
pats Smetona yra rašęs, tačiau visai neseniai dar jo citatą viename rašto tone aptikau tokią gražią, atgimstantis beveik moritūrų lietuviai, pasijuto trijų didžiųjų nacionalizmų aplinkoje. Jis labai aiškiai suvokė, kas yra nacionalizmas ir kokie nacionalizmai. Tai yra vokiškojo, rusiškojo ir lenkiškojo. Rusiškojo carinio, vokiškojo Bismarko valstybės formavimo, nes kitokio negalėjo būti jokių kitų pagrindų, nes formavo valstybės. Ir lenkiškojo, turinčio jau kitas tradicijas ir kitokį santykį su ta lietuvybė. Tai aš čia apie tą dabar santykį dar šiek tiek ir pakalbėsiu. Ir dar įdomus dalykas, ir manau, ypač pažymėtinas, pacituosiu tą Smetonos mintį, kad Smetona pašiepdamas atmeta visokias rasistinės, didžiovalstybinės, imperialistinės idėjas, teisinančias vienų tautų viešpatavimą ir nužeminančias kitas tautas. Jis taip sako, mes atgimę ir išsilaisvinę, dabar imtume engti tautinės bendruomenės. Tai ką mes laisviname? Gerą klausimą. Patys žinome, ką reiškia būti priespaudoje ir dabar staiga imsime taip ir engti kitus. Tai citata. Tautinės mažumos ne svetimšaliai pareiškinta, o savi piliečiai, ne svetimtaučiai, o kitataučiai. Ir todėl visos kultūrinės švietimo ir taip toliau laisvės, visas kultūrinės veiklos sistema yra garantuoja tų tautinių bendruomenių kultūrinę šitą, neužmirštant esminio politinio tikslo, lietuvybės tvirtinimo ir nacionalinės valstybės kūrimo imperatyvų. Tai svarstant lietuvybės susiklostymo raidą, dera neužmiršti vyravusios luominės tautos sampratos, apimančios tik valdančiuosius, kilmingosius, miestelėnus ir dvasiškius. Politinė tauta buvo suvokiama luominių pagrindu. Beteisės liaudis daugiausia valstietyje egzistavo už tautos kūnų. Tai tiesiog buvo liaudis. Ir tos liaudis, kaip tik 19-ame amžiuje, jos virto tautomis, čia susijęs su visa istorijos ir kapitalizmo, ir prancūzų revoliucijos, ir taip toliau. Kada iškilo klausimas, valdžios legitimizavimo klausimas. Koks? Klausimas toks. Kas gali valdyti, kas turi teisę valdyti ir kokiu pagrindu, nuvertus monarchus, panaikinus monarchinės atvarką, kurių legitimumą laidavo kilmė. Esi monarchas ir gali kilmė laiduoti. Kilmės panaikinus kilmės legitimacinę visą šitą kultūrinę sistemą ir politinę, tai atsiranda klausimas, kaip ta valdžia, iš kur ji kyla. Ir čia tada romantikų ir taip toliau kyla iš tautos. Tauta, kas tada yra ta tauta. Ir taip į areną išeina subjektai, įeina liaudį. Taip, pagal vietą, kas gimė, tiesiog kas gimė toje vietoje, jie yra prancūzai. Ir tada taip. Tai vieni prancūzai piliečiai pagal teritoriją, kiti pagal tautos labiau dvasę, vokiškoji tradicija susijusi su kitokiai ir taip toliau. Bet tokia raida ėjo ir į LDK šitą teritoriją, ypač 19 amžiuje. Tai lenkų politinė tauta, kurie apėmė jau ir lietuvių bajoriją, nes luomas buvo to, lenkų kalbos pagrindu visiškai tapo politinė, išsiplėtė apimdama ir lenkų liaudį. Tai lietuvių šitam etnosui, kuris buvo, tai jis iš tikrųjų jau buvo išmirštantis kalbos ir kultūros požiūrių, nes jis turėjo natūraliai ir tapti lenkiškąją tą visą politinę tautą, įsijungti į lenkų tautą. Ir tas atgimimas buvo ir iki šiol yra suvokiamas kaip tam tikras atibraukštas, tarsi žaizda lenkų tautos kūne, kuris yra atimanti beje ir dalį teritorijų. Tai teritorijos veiksmas taip pat yra svarbu. Lietuvybė buvo būtina tvirtinti, buvo būtina permastyti savo LDK istoriją, jau ne lenkų politinės tautos, o lietuvių politinės tautos požiūrių. Ir istorija iki tol buvo rašoma lenkų politinės tautos istorikų, iškeliančių civilizacinį lenkų kultūros ir įvairiakalbių liaudžių lenkinimo aspektą. Tačiau tas aspektas lietuvių politinės tautos ir jos jau naujosios istoriografijos požiūrių jau nebebuvo toks akivaizdus, nors dažniausiai suvokiamas kaip nutautinanti polonizacija. Ir tai visiškai yra aišku.
atgimstanti ir susikūrinti nauja politinė tauta, ieško savo ir kuria jau savo istorinės raidos koncepciją, kurioje šiaip jau tą dovaną lietuvybės įsitvirtinimu reikia pagrysti ir pagrysti istorinių pasakojimų ir akivaizdu atsiskiriant nuo. Ir tada jau suvokiant, pavyzdžiui, suvokiant ne džiaugsmą, kad esi antroji Lenkų tauta, kaip ir Gudavičiaus darbuose jau ir Merkys pripažįsta visi, tai buvo antroji Lenkų tauta, visas tai jau viskas jau buvo pasmerkta. Tai tada reikia jau suvokti, kad tai yra istorijos, na, sakykime, dovana ir jau išnaudoti tą dovaną, ir būti ją įsipareigojusi. Čia nebejotinai konfliktuojančios istoriografijos ir dabar mes, ką mes matome santykiuose su Litvinais, tai tą patį Litvinų vyksmą ir konfrontuojančias istoriografijos. Ir čia jos nebus taikios. Ir čia galima bandyti tik sutaikyti, nes perspektyvos visai yra kitos. Tai yra nacijų formavimas, nacijų brendimo perspektyvos, politinių tautų įsitvirtinimo kaip istorijos subjektų. Tai kai mes kalbame apie tautą, neužmirškime, kad istorijoje veikia tik tautos. Tauta yra istorijos subjektas. Ne pavieniai žmonės. Pavieniai žmonės yra tik tai kaip tautų veikėjai jie tampa, arba kultūros ir veikėjai, politikos veikėjai, kaip nacionalinių valstybių veikėjai. Tampa įgauna istoriškumo, istorinio to veikėjo bruožų. O šiaip tai istorijos subjektai yra tauta, ne individai. Bent savo kas. Na, valstybinė savo organizacija pripažįstame kaip tą tautinę savo organizacijos tam tikrą formą. Dokumentinis korpusas istoriografijos. Čia vienas kito nepanaikina. Na, bet ir tada baigiant tą ir noriu dar kartą pasakyti, kad tapatumas, bet kokie tapatumai, bendruomeniniai, didesniai tapatumai, socialiniai, kurie yra ir tautiniai, jie yra esmiškai susiję su vietove. Nes tik tai vietovėje gali rutuliuotis apskritai socialiniai santykiai, įaugę į tam tikrą vietovę. Virtualių bendruomenių tyrinėtojai, kurie tyria virtualias bendruomenės, vien išvada yra viena. Norint virtualius santykius realinti, reikalinga juos įvietinti. Nuo kavinės iki potekstų, bet įvietinti. Tai kultūros sistema, kuri yra iš esmės, jos pirminė užduotis yra tapatumų įtvirtinti, užtikrinti koegzistenciją žmonių. Tai yra bendruomeniniam tapatumų įtvirtinti. Tai ji, sikiu, yra ir vietomiška visada yra įsišaknyjusi tam tikroje. Akivaizdu, kad kultūrinės sistemos raidoje, patys kultūros daugelis mechanizmų, jie atsisieja nuo ir kultūrinėje kūryboje, kaip ir kalba su žmonėmis, gali atsisieti ir atsisieja nuo vietovės. Tačiau atmintis, kultūrinė vietovės atmintis išlieka ir, pavyzdžiui, žydų pavyzdys rodo, kokia stipri gali būti ta atmintis, kad po daugelio tūkstančio metų grįžtum į tą vietovę. Ir ar būtų tauta išliktų be tos atminties, mano atsakymas, man tai asmeniškai yra aiškus. Be tos vietovės atminties kultūrinės, jokia tauta nebūtų išlikti. Kai kurie istorikai sako, kad tos vietovės atmintis yra sukurta ir kelta, kad labai mažai liko tikrosios, tai, bet per knygą, kad literatūrinis kraštovaizdis uždengia realų, kad tai yra jau knygos literatūrinis. Bet tai nekyčia, kad visiškai neištaravo. Nes knyginė simbolinė visa šita yra taip pat reali, kuris susimaino su visais, nes čia negalime to atskirti. Tik tai baigiu, ačiū. Labai jau diskusija. Tai čia prie to paties čia, žydai paminėti, tai aš norėjau kaip tik jau nuo pradžios formuluoti klausimą, koks turėtų būti atminties politikos santykis su diaspora. Nu, čia būtų kitas tada klausimas, pavyzdžiui, ar neturėtų Lemontas, Čikagos priemiestis, tapti vienu iš svarbių lietuvybėje vietų, nemažiau, galbūt svarbus Vilnius, kaip Kaunas. Matot, aš kaip tik kalbėdamas noriu pabrėžti, kad
jeigu mes išsisklaidysime po lemontus ir po visą kitą, prarasdami tą ir nebepuoselėdami tos vietos, kuri istoriškai, iš kurios istoriškai mes kylame, tai mums nebepadės išlikti jokios diasporos. Bet kai jau yra, ką daryti? Mano galva, daugelis veiksmų, kurie yra natūralūs veiksmai, jie vyktų natūraliai, jei mes savo vietoje suvoktume, valstybė suvoktų ir vykdytų tam tikrą kultūrinės atminties ir ne tik kultūrinės atminties, bet ir nacionalinių interesų politiką, kuri savaime tvirtina va, šitą pajautą, tą, tos vietos ir, to žem, ir gyvenimo va, šitoje istorinėje žemėje. O tai, kad žmonės gali važiuoti ir kurti, tai be abejo. Bet kai daug yra darbų ir iš Lietuvos miestų istorijos, kaip tikros diaspora prisidėjo prie tos, aiškia, vietos. O prie ko, tai kitas klausimas, o prie ko tada jie būtų prisidėjusi, jeigu nebebūtų tos vietos, prie ko jie beprisidėjo? Nu, tai kaip. Tai tiek. Nes diaspora yra tol, ir tol jį yra diaspora, kol yra vieta. Kol yra istorinės kilmės puoselėtina vieta. Po to ir diasporų nedaryti. Taip, bet čia gal klausimas, o kokia konkrečia politika iš diasporos sąrašo? Aš iš šitą galiu pasakyti, kad valstybės politika, kad ir kokia jį būtų, kokiam konkrečiai įreikštus, jį turi neužmiršti šito pirminio tapatumo tvirtinimo ir šaknyjimo šito ir istorinio šaknyjimo. Taip pat ir istorinio šaknyjimo. Tai svarbu, ar ne, pažiūrėjau, tokie kaip lemontai ir panašiai. Da, tai be abejo, jie yra svarbus kaip kultūrinės, sakykime, kultūrinės kūrybos, ekonominės kūrybos, galima daug ir veiksnių. Bet jie sėkių gali būti ir taip pat ir pražutingi, kaip migracijos traukos centrai. Jeigu čia nėra politikos, tai tiesiog yra daug natūraliau ir paprasčiau išvažiuoti ir geriau gyventi kitur ir taip toliau. Čia yra daug, sakyčiau, problemų. Nėra viena veiksmų atsakymų. Aš galiu pasakyti pastebauti, nes irgi apie tai galvoju. Pavyzdžiui, kada mes žengėme į tą migracijos planą, kurį antrojo pasaulyje karo pasitraukė, kada ta banga, kuri buvo iš auklėta tautinių, labai ryškių tautinių, nacionalinių idėjų, idealų įtakoje, jų santykis su Lietuva ir istorinė atmintis buvo labai aiškiai centruota. Ir todėl visiškai akivaizdu, kad atsiranda unikalus tautinės rezistencijos dokumentas, tai yra ta Bostono enciklopedija, unikali, kur praktiškai tik vengrai panašių pajėgė projektų griebtis. Tačiau jeigu žvelgėme, ir o tas rodo apie tą situaciją, kaip jinai radikaliai pasikeitė prasmingus 20 metų po nepriklausomybės atgavimo. Nes kada mes rengėme tą projektą ir galvojame apie migraciją, specialiai nuvažiavau į Ispaniją, kur ypatingai pietinėse provincijose nepaprastai daug lietuvių, bet siaubinga kultūrinė dezintegracija. Ir jie matyt nuniokoti ir išgąstinti tų lietuvių tautinių nusikalstamų struktūrų, kurios įsitvirtino Ispanijoje pradžioje terrorizuodamas būtent lietuvius. Tai va tas pagimdė siaubingą kultūrinę dezintegraciją ir atstumimo jausmą nuo Lietuvos. Kadangi ten mažiau išsilavinusi mažų miestelių gyventojai buvo, tai va kas krito į akis ir kas klaiko įspūdį paliko, kad jie ne tik minimaliai komunikuoja, tas ir dabar apie tai rašo. Daugybė gyventojų gyvena, bet jie nesiburia į centrus, bet ir stengiasi gesinti tą lietuvybę netgi šeimoje. Vat kas yra pats baisiausias dalykas? Ir stengiasi tuos vaikus kreipti į ispaniškas mokyklas. Natūraliai, mes jokioj diasporai negali tą lietuvybę tik tai kultūrinių požiūrių išlaikyti. Visiškai sutinku su tavo tuos, bet mano esmė yra tokia, kad tapatybė visada yra susijusi su gebėjimu kritiškai žvelgti į visą tą proteiškumą, siūlomą proteiškumą. Tai kultūros sistema iš esmės ir turėtų, neneigiant proteiškumo ir taip toliau,
kelti tuos pamatinius dalykus, laikytis, ar ir kultūrinė atmintim, laikytis pamatinių dalykų, kurie vis dėlto neleistų taip lengvai žmogui nutrūkti ir paverčiant jį jau žaisleliu vis dėlto kitų jėgų. Nes pirminė laisvė šiuo metu yra kapitalo laisvė, ne žmogaus laisvė. Kapitalo laisvė yra pajungiamos visos kelionės, migracijos ir taip toliau. Čia yra labai tik tą suvokti, yra nepaprastai šiaip sunku, nes juk aš noriu keliauti, aš noriu kažkur tai išvažiuoti, tarsi. Tai kitas dalykas yra tas, kad prisiminkime elitus, kurie formavo ir kultūrinius, ir politinius elitus. Tie elitai buvo taip pat sėkmingai kilmingieji keliautojai, gyventojai ir jų gimtinės apėmė tarsi didžiulis plotus, nes giminės buvo išsibarstę ir taip toliau. Bet jų atsakomybė tai vietai, kuri, iš kurios jie, kur jie įgavo teisę, kilmės vieta ir kurie pagal kilmę jie įgauna teisę valdyti, jų atsakomybė tai vietai ir jų visos jėgos tai vietai puoselėti, jokių jų kelionių nebuvo sunaikinamos, jokių jų klajonių, tenai užkariavimų nenaikinamų. Ta vieta išlieka ir kultūrinė išlieka kaip šventa, gintina, tai vietai dera aukotis, visa kultūros sistema ir visa švietimo sistema taip veikia. Ir veikia taip pat beje ir garbės kodeksas. Nuo bajorų kodekso iki ko tik nori. Visi tie kodeksai yra susiję su kuo? Su tarpusavio santykiais ir su santykiais su vieta. Jo, bet ta vieta tuo atveju yra tiesiog, buvo tuo metu, kad vienis dar neturi vienis, visiškai, bet aš noriu pasakyti, kad legitimuoja ir filmėje, ir vieta legitimuoja viską, ką aš įdaro, išvartinti palaiko legitimuojančių vietos gale. Šiuo metu vietos svarba. Bet turto forma pakita. Vien, taip, bet šiuo metu, ką mes galime numatyti ateityje, vietos reikšmė paprasčiausiai didėja. Kodėl didėja vietos reikšmė? Todėl, kad žmonių daugėja. O pasaulyje vietos nedaugėja, šios teritorijos nedaugėja. Vadinasi, vietos reikšmė, gyvybinės erdvės reikšmė, nepaprastai. Taip. Nepaprastai. Tik tai mes to dar kol kas mes nejaučiame, nes yra ideologijos, kurios tarsi tą užtušuoja. Visiškai galima numatyti, kas bus susidirų, kas bus taip. Nes tai vakumas, kuris įtraukia kokias mases, kurios neturi gyvybinės. Ir tai tu didžiuliai poslinkiai laukia. Taip kad vieta teritorija bus nepaprastai svarbi. Tik netekti jos yra labai lengva. Bet atgauti niekada nėra.